sako, vaikeli, tėvas te apsakė, jau ką paparsi, suarsi laukų, aplinkui aptver, kad tau žolės neauktų, tai tadu, tai turėsi derbį. A, va, sako, misli. O tėvulė, jau sakyk, o tinai, va tas, kaip jau nesisveikik nieko, tai ku tadu. Nu, sako, tėvi šeik anksi laukant darbės, kad visi tau padėk dzieve sakytų, kad visi tavi pirmų matytų, o tadu, tai visko turės. Nu, o jau šitų sako, jau va, tu kam duonų užsitepk an medų ant duonos, tai sako, šitų tai jau žinau, pareizinsiu. Ne, sako vaikelė, tep darbė, kad jau ką pareisi, tai valgysi duonų ir atrodys kaip medus. Va tadu tai gyvensi. Ar pasiūrėjo? Vis! I'm near the walking street. I'm videotaping a ship. I'm near the cathedral. When is she starting to sing it? Right now? Well, how far are you from the cathedral? Okay, will she be finished before I get there? Will she still be singing if I leave right now?